Labą dieną. Taip, žiauriai buvo musiknisę darbai susakės, tai kombainus paleidinėjo, tai sėjama va šiandien vėl paleidau. Jezau, tų darbų, kaip diena taip vis kažkokiu atsiranda, net kameros nebuvo laiko išsitraukto, jeigu išsitraukiu, jau sakau ir filmuosiu ir viskas bus gerai, tai spėkit, kas būna? Būna jinai išsikrovus, tai tada vėl numetu į šoną ir sakau, kitą kartą. Šiandien tas kartas atėjo. Vėl, kol pasileidom sėjamą, visą dieną praėjo, kol navigacinę prišaudėm prie sėjamosios. Tai užtruko laiko. Atvažiavom sėt tarpinius. Paliksim šitą lauką per žiemą. Miksas nėra čia labai toksai mandras kažkoks. Linai, avižos vykiai, ridikas šitas šakninis kilogramas. Garstyčios kilogramas ir grikiai, viskas, visas mišinukas toks, pažiūrėsim, kas čia gero gausis ar nesigaus, turim šiaudų sankaupų vietom, tai bet viskas praėjęs, buvo įpjovęs ir bus ir sėklos padėtos, ne problema, žodžiu. Ir va, paleidom pagaliau, laukas informerio buvo, čia truputį drėgnoką atsinukūlėm, 17 drėgmės kažkur, tai išsidžiovinom, bet buvom atvažiavę jau, ai sakom, nupjaunam bus va pasėt, nes darbų nemažai yra prieš akį, tai viskas susideda paskui. Traktorius beveik neturi ką veikti, vietom turi, bet labai retai kur. Žemė labai sausa, žiauriai sausa. Žodžiu, į vieną bunkerį supylėm garstyčią su ridiku. Į mažąjį bunkeriuką, į didelį avižą su vykiu, o į kitą didelį grikių su linais. Tai sumaišėm taip, tai labai gerai normas atgaudyt ir viską. Žiūrėsim, kas čia gausis. Žiūrėt, kas nutiko. Staptelėjo. Dar iš tikrųjų ir šiaudai nėra tokie atsileidę, kad pjautus gerai. To lietaus biškį trūksta, bet jo net nei per kur nepranašauja. Ką antrą dieną, kaip sėjam poselius, tiksliau tarpinius, poseliai yra kur 8 savaitės išlaikom. Kuliam kviečius, informerį, drėgmė 15-16, jaunomės, nes sėkliniai, tai nieko čia baisaus. Neturim kitų laukų, visi laukai, ta prasme apie tokią drėgmę, nors taip baisiai karšta, tai tiek laikęs tą aukštą temperatūrą ir niekaip nedžiūna. Tai yra kažkas apie 7 tonas. Stebuklų nėra. Absoliučiai. Būna vietams 8, būna 9, bet būna ir 6. Ai, kombainas dirba 43-42 tonų per valandą greičiu. Ir geriausia yra apibūdint kombaino greitį turbūt. Važiuoja apie 7 km. Siebas sudžiuvęs. Daug pažeidimo to viruso kažkokio čia šiemet, kur atsirado. Tai tikrai nusinešė vieną kitą toną. O šiaip, štai kaip atrodo visas laukas po rapso nupolimo, niekas nedaryti ir buvo samzūrių pasėta tiesiai. Ir viskas. Dabar pasisėjam tarpinį pasėlį. Paliksim žiemai, o žiūrėsim pavasarį greičiausiai pupos čia bus. Vakar šnekėjau, daug prišnekėjau.
Tai... Šaldami. Daug prišnekėjau, bet... Pažiūrėjau, kad mikrofonas išsijungęs, tai dalies minčių nėra. Tai tiek, tie darbai juda į priekį. Nauja perkrovimo priekaba, tai labai palengvina darbus. Tiksliau, kombainai labai palengvina darbą. Tikrai jaučiasi bent kelių hektarų skirtumas per dieną nukultų. Dabar šiuo momentu keisiukas mažasis pjauna. Tai yra veža grūdus. Jisai nestovi dabar, tik tais mes buvom staptelėję, nes dalgis nutrūkęs buvo. Tai kol susiremontavom. Girdėjot vėl Star Wars'o garsai. Tai kol susiremontavom, dabar vėl turi pastovėti, bet šiaip čia spėjo suvažinėti ir vėl būna pilnas. Darbai vyksta pilnu tempu. John Deere'ui irgi buvo pradėję kaisti tepalai hidraulikos. Nu visgi hidraulikos variklius reikia išsukti, tas kojas palaikyti, slėgius nuolatos, tai yra ką veikti. O kai tokia temperatūra laukia už lango, tai labai jaučiasi. Ne vienas kalnas dūmų jau kilo, kažkur netoliesi, matyt kažkas užsidega. Aš irgi čiut neužsidegiau su kombainu, gerai kad vėjas į galą apūtė. Ir pajutau smalkės, buvo prie hidraulikos kažkokio vamžio dulkių pribūtę. Ir pradėjo jo smilkti, tai viskas laimingai. Tai dabar žinau tą vietą visada kiekvieną rytą. Ir tai atrodo visą kombainą išsipučiu kiek įmanoma daugiau. Bet vis tiek dienai bėgant pridulka. O dar jeigu iš galo pučia vėjas į kombaino priekį, labai nemėgstu to. Tai iš viso visur pripučia. Ir tiesiog pradėjo smilktos ir... Ir viskas. Tai va, darbai kaip vyksta, net ir džionis prie pat, tik tai gaila nesimato per priekabą. Tai žodžiu, dabar stengiamas, kad kuo daugiau perkrovimas važinėtų po laukus tiktais. Ir traktorius stengiamas užpildyti ant kelio. Ir viskas. Perkrovimo priekavo 710 padangos, tai tikrai mažiau slegia dirba, negu įvažiavus kita priekaba mūsų. Visa brigada. Gaila drono neturiu dabar pasiėmęs, tai tikrai būčiau pakilęs ir pafilmavęs, tikrai gerai turėtų atrodyti vaizdas. Na, dar gal bus koks laukas, kada taip gausis. Perkrovimo priekaba kažkur apie 27 kubai. Tai mano 2 su biškiu bunkerio. Važinėjom tik technologiniam vėžiam, tik kada reikia išsileisti, privažiuojam prie kombaino. Tas automatinis vairavimas yra pasaka.